Čia laimėsim ar mes? Mes laimėsim. Lygiai liko 2 kilometrai iki jūsų. Kelionai mūsų pandėlin. O čia mes norim padovanoti mūsų miestelio sunašto Vitalių Madaus, kad jūs atgautumėt jėgas jį pakarštavodami. Prašom. O, kaip gerai. Ir bažnyčiai, ir Seimui, ir visiems kitiems kažką tai tokio kilnaus padaryti, nuveikti. Ir nepaprastai svarbu. O sakykit, ar bažnyčia ir sportas turi kažką bendro? Be abejo, tai pinigai, kai kurie sportuojame. Yra posakis pasakytas, sveikame kūne, sveika siela. Labai teisė. Žinoma, kad, kaip ir paminėjau kažkuria prasme, kad žvelgiant į tos sportuojančius, kiek jie nepaprastai daug įdeda triūso. Ir kartais mes, kai kuriuose dalykuose bandame bėduoti, bet nieko nepadarė. Tai čia ir yra mums visiems pamaka, kad mes turime stengtis visur, norint kažką padaryti, kažką pasiekti. Žinau, dviratininkas, kuris sportuoja, tai jis kasdieną turi padaryti po 200 km. Tai iš tikrųjų visiems mums, jeigu mes panašiai kažką veiktume, darytume, tai būtų, aš manau, nepaprastai daug padarytume. Fantastika. Lietuva, mes visi. Jo, kiek susirinkusių žmonių. Ar varom už Lietuvą? Taip! Ar varom už krepšinį? Taip! Ar varom už Lietuvos žmonės? Taip! Ar varom už pandėlį? Taip! Ar varom už cepelinus? Taip! Už šaltibarščius? Taip! Supratau. Labai gerai. Varys pro visai Naujutėlaitį stadioną, kuris ką tik atsirado pandėlyje. Galim pradėti? Taip, galima. Varom! Kaip stadion? Oi, Varliaunas. Ir krauna. Ir krauna. Iš nuo Valančiūnų ir iš pandėlio. Tikrai? Taip. Tėvas atlieka seniausią gyvenimą. Jis sakė, bus stadiono atidarimas. Ir Valančiūnas bus stadiono atidarimas. Fantastika, tai jūs tikrai turit krepšinio žvaigždžių čia? Ar tarp jaunimo yra koks nors krepšininkas rimtas? Pandėlį ir čia buvo ir susikrovė visą reikalingą energiją. Taip kad, gerbiamas seniūne, prašom pasirašyti ir patvirtinti, kad kamuolys tikrai čia buvo. O jūs šiek tiek palaikot, rankytėm palaikot, kad ranka nedrebėtų. Kamuolį.
O reikrausit? Nemeluojat? Ne. Nemeluoji? Ne. Supratau. Gerai, jeigu taip, tai tuomet iškeliam visi rankas į viršų. Aukštai, aukštai. Ir gražiai, gražiai siunčiam per ranką šitą kamuolį ir kraunam viską, ką turim geriausią. Aš mačiau, tu ten ne viską sukrovei. Krauk viską. Žinot ką, dar šiek tiek didesnį ratą. Gerai, padarom dar šiek tiek didesnį. Nieko savo nepasiliekit. O šaunuolė, o sirgalė. O tu ką krauni? Visi viską krauna. Vyrai apsirengia. Turbūt sakyti nieko nereikia, mes visi už Lietuvą, kad Lietuva laimėtų. Ir žinokit, tikrai kamuolys pirmą kartą buvo sutiktas varpais. Varpais. Čia, žinokit, tikrai įspūdingas įvykis. Ačiū jums. Dabar aš labai norėčiau Rištas ir gale. Lietuva, mes už tave. Dabar jau varai už Lietuvą. Dar pakartą. Yra, kokia yra Jono Valančiūno batų išmera. Taip, taip. Žaidžiau tiesą prieš keletą savaičių, šeimos turnyrė. Bet žinokit, rezultatai fantastiškai, nedaug kam tikrai tai pavyksta. Tai sakykit, ar sergat už Lietuvos rinktinę ir ar mylit krepšinį? Kuo jis yra ypatingas Lietuvos žaidimas? Tai kaip ir valdina, antroji religija. Bet be abejo visi suvienyje, visus jungia, visi varo kamuolį per Lietuvą. Pasakykit, Lietuva šalis, daug kas dabar iš jos išvažiuoja. Daug kas skundžiasi, kurva, kad čia nėra gerai. Ką jūs pasakytumėte tokiem žmonėm? Burbėt galima bet Lietuvoje, Amerika, Anglija, norit burbėti. Šiaip tai išvažiuoti gal kartais, kaip sakau, ir nieko, bet sugrįžt galima visada įgyjus pagrindės, tą patirtį deblokėti. Be abejo, mes turime pavyzdžiui, kad pačiam bendrai. Kuo mes galim didžiuotis Lietuvoje? Istorija Lietuvos. Daug žymių vietų, gamta graži. Sportininkai be abejo, krepšininkai savo vis tiek pasaulyje tą didelį ir vertinami. Lietuvių kalba.